ir todėl paskaitysiu tiesiog dvi istorijas. Viena yra ilgesnė, kita trumpesnė. Pradėsiu nuo trumpesnės, kuri vadinasi labai tinka visam šitam kontekstui pastarųjų minučių. Vadinasi, jis galvoja, kad yra talentingas. Jis galvoja, kad yra talentingas. Nusprendęs užsiauginti rankų ir pilvo raumenis, garaže jis stumdydavo štangą. Po 2 savaičių paprašė kaimyno, kad šis iš visų jėgų smogtų į pilvą. Ilgiau tu negalėjai laukti. Tau reikėjo žinoti, ar esi talentingas kilnotojas. Nusprendė surinkti didžiausią drugių kolekciją mokyklos istorijoje. Po 2 savaičių jis paskambino biologijos mokytojai ir paklausė, ar 6 drugiai yra daug. Ar aš esu talentingas gaudytojas? Kaip tai netinka kopūstinis baltukas? Tu vis dar galvoji, kad esi talentingas, nors guli susirietęs garažo kampe, gaudai orą ir įkvepi eilinį kopūstinį baltuką, o kaimynas smūgiuodavo, kad šūdas čia, o ne drugelis, kad labai daug tokių drugelių, labai daug tokių gaudytojų. Ir vienintelis tavo talentas tobulai apsimetinėti, kad tu, jis ir aš nesame eiliniai, kad tavo sąmonė sutampa su niekieno kito neapčiuopiama drugio sąmonė, kai įkvepi, stojasi, dar kart guliesi po štangą, kai stumi kuo toliau nuo savęs.